Sveiki, šiandien su kalėdinė nuotaika atvykau į Kauną, stebėsiu Žalgirio bei Vulfs rungtynes, o kadangi kalėdos yra gerų darbų metas, padovanosime keletą bilietų į Karaliaus Mindaugo taurės rungtynes. Sean, what's the best Christmas gift you have ever received? Best Christmas gift? Probably when the PlayStation 3 came out. All my friends had it before me, so I was excited when I got it so I could play some Call of Duty on it. And what's the best gift you have ever gifted somebody? That's a tough one. I've given some alright gifts. I think my best one is probably my brother. I gave him a poster of Kobe Bryant. That was his favorite player, so he was surprised to get that one. It was really big. Have you wrote a letter to Santa? What you want to find under the Christmas tree this year? I have not wrote any letters, but I'm trying to make some cookies for him. So hopefully he's not too mad at me and he can bring me some presents. What's the best Christmas song you can sing for me right now? Oh, man. It's crazy. I mean, I don't know the words, but I think Jingle Bell, that's a, yeah. This Christmas. That's all I got for you. Koks geriausias kalėdinis prisiminimas, kokį? Turit. Tai turbūt tie pirmi kalėdų senelio susitikimai su juo, gavimas dovanų iš pačio kalėdų senelio, tikras atsikėjimas, kad jisai atneša, kad turi būti geras, kad atneštų. Manau, tie dalykai patys pirmi yra įsimintiniausi. Kokia geriausia kalėdinė dovana, kokią esat kada nors gavęs? Tikiuosi šiandien gausiu kalėdinę dovaną. Geriausia tik komandos pergalė. Ar tie naujieji metai, ką planuojat per naujus? Per naujus mačiau tvarkaraštį mūsų nekoks, tai ir per kalėdų pirmą dieną treniruotė, kalėdų antrą dieną varžybos, skrenda, man atrodo, tai fainas šventės laukia. Are all the presents ready? I don't know about the presents being ready, but Christmas is always a good time of the year, so I'm excited, but also focused on whatever games we have coming up as well. Have you decorated your Christmas tree already? Of course. My family, we actually did it recently, last couple of days. A lot of red, a lot of green, so I think we have arguably one of the best trees in Lithuania, but I'm biased. Na, o dabar po dviejų kelnių, kaip ir žadėjau, eime padovanoti bilietus. Kur šiemet vyks Karaliaus Mindaugo taurė? Be variantų. Panevėžyje, Vilniuje ar Kaune? Kaune, sako. Kaune. Teisingai. Ir dar vienas klausimas, su kuo šiemet ketvirtfinalyje susitiks Kauno Žalgiris? Be variantų. Su variantais. Gerai. Su Jonavos IBET, Vilniaus Wolves ar Šiaulių Šiauliais? Wolves. Teisingai, biletai jūsų sveikinam. Kas šiuo metu yra LKL turnyrinės lentelės lyderiai? Antroji vietoj Žalgiris, pirmoji vietoj Rytas, trečioji Vulfs. Teisingai, gerai. Ir antras klausimas, kur šiemet vyks Karaliaus Mindaugo taurė? Kaune. Teisingai, prašau. Dėkui. Gražių švenčių. Visa. Su kuriuo krepšininku, kuris šiandien žaidžia, norėtum kartu sutikti kalėdas? Evansu. Evansu? Jo, Evansu. O ką padovanotum Evansui? Batus gerus kokius. Jo, gerus. Neturi gerų batų? Nu, jis gali turėti, bet aš, nu batus. Batus, kalėdų proga batus. Na ką, šiandien pergalį iškovojo Žalgiris, rezultatu 79-55. O dabar einame pakalbinti krepšininkus rūbinėje. Šiandien 7 iš 12 baudos, prašėt kalėdų senelio geresnio baudų pataikymo.
Galima būtų, tikrai reiktų paprašyti. Ne, nieko. Buvo prasta atkarpa kažkokia, gal bus geriau kažkada, tai gal kalėdom atneši. Treneri, kaip planuojat sutikti šventes? Na, tikiuosi, kad geresnėm nuotaikom, negu buvo prieš porą dienų. Šiandien nuotaika pakėlė, pergalė? Be abejo, pakėlė, susitelkusi komanda, kai taip žaidžiam, tai smagu širdžiai. Na ką, aš su jumis atsisveikinu, susitiksime jau 2024-aisiais, o per šias artėjančias šventes linkiu jums ramybės bei džiaugsmo.